Šis patefonas kurtas tam, kuris be muzikos neįsivaizduoja savęs. Grotuvo dizainas – Lietuvos dailės akademijos studento baigiamasis darbas. Šis grotuvas įtraukia klausytoją, kuris ne tik klauso skambančios muzikos, bet ir mato patį grojimą. Tai tarsi tarpininkas tarp muzikos ir klausytojo. Kuo geresnis tarpininkas, tuo laimingesnis klausytojas. Belieka tik turėti geros muzikos. Labas vakaras visiems, išsiilgusiems ir mąstantiems apie kultūrą. O ji kaip visuomet turininga, prasminga ir nepamirštama. Pusvalandis bus vertas jūsų dėmesio, tik belieka įskirti mums. Tad duris atsidaro, jas atveria trumpas laidos anonsas. Tarp kosmoso ir žemės. Tarp gyvenimo ir mirties. Tarp meno ir žmogaus. Yra kažkas. Pajauskite. Ši paroda atidaryta Nacionalinėje dailės galerijoje Vilniuje. Ši paroda yra išskirtinis įvykis Lietuvos fotografijos pasaulyje. Ši paroda pirmoji, pristatanti šviesaus atminimo fotomenininką Vitą Luckų, žymiausią 80-mečio fotografą. Ši paroda tiesiog siūlo naują pasaulį. Vitas Luckus, fotografas. Ir... fotografas, filosofas. Atviras, šiltas, nuoširdus, įsileidžiantis. Mūsų visuomenė, kad priimtų jo kūrybą, subrendo tik šiandien. Tai yra pirmoji retrospektyvos paroda, kuri įtraukia tokius kūrinius, kurie anuomet liko už borto. Kaip paroda šitą susideda? Nuo ko reikia pradėti žiūrėti? Parodą reikia pradėti žiūrėti nuo pirmojo skyriaus, tai budėti tarp gyvenimo ir mirties. Pirmas yra naujasis dokumentalizmas. Naujasis dokumentalizmas, kai, jo, kai jis ardo kompoziciją, taip, vienas pavyzdžių. Kaip matot, jokios poetikos, bet ir jokios dramos, tik kadre besiplaikstanti su ledais mergaitė, bet mes matom, kad čia pat į kadrą yra įtrauktas ir gedintis berniukas, ar ne, prie vainiko. Vitas neutriruoja tos realybės, ar ne, nekuria tragizmo, nespaudžia iš to kadro, to paveikumo, ar ne, tiesiog tos yra. Emocijos. Tiesiog kaip yra. Kaip yra. Ir, bet yra. Tame tiesiog kaip yra irgi yra kažkas. Taip. Taip, tai mes apie dokumentiką pakalbėjom, dabar apie... Jo. Dabar apie siurrealius montažus. Aha. Jisai deformuoja senas nuotraukas. Savo. Jis jas ištraukia, jis padeda pamatyti. Tarsi mes žiūrėdami nuotrauką daug ko nepamatome, bet jisai pasako, žiūrėkit, va šitą pamatykit. Tai, taip, tai, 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 tai. Kaip džiaugiuosi, kai suprantu kartais. Beje, koncepcija ir pavadinimai skyrių yra mano, bet... Kaip jūsų? Jūsų galvojat? Jo, mano, ta prasme, ne Vito autentiški, bet tik tie, kad pasufliaravo, žinoma, jo užrašai, jo kūryba ir va, tas įsigilinimas. Man labai lengva yra struktūrizuoti dėl to, kad aš ištyriau ir supratau pati. Aš nežinau, tai jūs galbūt... labai šaunuolį, jūs suprantate ir padavėte man, taip. Paprastam žiūrovui, kuris neturi tiek daug laiko. Tai mūsų profesija, mes turim tai padaryti. Kita vertus, aš nežinau, gal kitas menotyrininkas visiškai kitaip pažvelgtų, kitus kampus atrastų. Ir tegu tai, pažvelgiau, tegu, aš man, jo, ne, niekas netrukdo. Trukdė tai, kad nebuvo pasiekiamas archyvas, buvo nepažintas. Beje, jo yra puiki mintis. Tam tikrą prasme atskleidžia taktiką kūrybinę, formos spindesys žudo tikrąją dramą. Ta prasme, jeigu, vat, pavyzdžiui, mes dabar turime mikrofonus, tai iš esmės jo fotografijos ir matytųsi laidas. Žinoma, ką aš jums ir patariu, neslėpkit. Tikrai vienas pirmųjų Lietuvos mene
pradėjau kurti konceptualius projektus. Taip, tai čia šita penkta salė ir čia yra ta... Kas čia yra? Čia yra mąstyti mimo zoną. Vietoj per mimą buvo išėjimas į žmogaus vidinį pasaulį. Čia yra scena. Taip, scena. Ai. Jo, ir čia galima sėdėti, vaikščioti, žiūrėti. Jo, ir jis pradėjo... Man, kaip gerai, čia mes scenoje. Man, kaip gerai, mes scenoje. Mes scenoje. Čia galima susipažinti su virtuve, kaip jis pasiekė tą konceptualizmo lygį. Konceptualistas Lietuvoje kaip fotografas, jis buvo vienas. Labai ilgą laiką. Iki šiol man vis tiek nesuprantama, kodėl tiek mažai buvo surengta jo parodų sovietmečių. Ir kodėl tik šiandien mes surengėm jo retrospektyvos parodą, kodėl reikėjo laukti tiek metų. Aleksandras Puškinas eiliuotą romaną Eugenijus Oneginas parašė 1832 metais. Praėjus šimtmečiui po rašytojo mirties, rusų kompozitorius Sergejus Prokofjevas specialiai šiam kūriniu sukūrė muziką, kurią turėjo išgirsti Maskvos kamerinio teatro žiūrovai. Bet cenzoriams kūrinį išbraukus iš repertuaro, klausytojų jis taip ir nepasiekė. Šiandien Jono Vaitkaus režisuojamame rusų dramos teatro spektaklyje ši muzika nuskambės pirmąsyk Europoje. Rusų kompozitoriaus Sergejaus Prokofjevo muziką kūriniu Eugenijus Oneginas greičiausiai girdėjote tik fragmentiškai kitose jo kūriniuose – Pelenė ar Karas ir taika. 1937-aisiais Aleksandro Puškino šimtosioms mirties metinėms sukurtas kūrinys cenzorių buvo uždraustas ir pirmą kartą teatro scenoje suskambo tik 2012-aisiais Amerikoje. Šiandien Eugenijus Oneginas pirmą kartą originalo kalba prabyla Lietuvos rusų dramos teatro aktorių lūpomis – O kompozitoriaus sukurta muzika spektaklyje suskamba pirmąsyk Europoje. Požiūris Prokofjevo irgi aiškus yra. Ir matyt, ir ne tik Prokofjevo, ir Čaikovskio juk yra kūrinys, ar ne? Kokie jie skirtingi. Todėl man tai įdomus dabar tas Puškinas iš mūsų laikų, iš mūsų dienų. Ir kas yra tokio... Koks ten geluonis yra, kuris jautrus ir dabar. Sergejaus Prokofjevo muzika režisieriui Jonui Vaitkui padiktavo į spektaklį įtraukti choro partijas ir šokį. Muzikos redaktorė Rita Mačiliūnaitė šiuolaikišką požiūrį į kūrinį išreiškė kompozitorius muzikos, rusų liaudės dainų ir elektronikos sintezę. Baltijos baleto teatro choreografė Marija Simona Šimulynaitė scenoje šokėjus bando paversti dramos aktorių vidinių išgyvenimų atspindžiais. Kompozitorius irgi jautė, kad yra universalūs dalykai, kurie tam garse, toj ritmikoj, tam tempe, tos orkestruotėj, jie jungiasi su daug kūrinių, su daug nuotaikų, su daug istorijų, su daug išgyvenimų. Ir todėl ta muzika man ir davė tokį daugiau abstraguotą impulsą kurti senovaizdį. Jeigu reikėtų kartoti, tai aš dar gal ir miegočiau naktimis, o dabar, kadangi reikia išreikšti, taip išversti į kitą pusę tą Tatjaną, ją pasisodinti priešais ir vat iššokti tai, ką jinai jaučia, dvigubai gestikuliuojant, dvigubai išreiškiant tuos kompleksus. Pagrindinį Eugenijaus Onegino vaidmenį režisierius skyrė ukrainiečių kilmės aktoriui Grigorijui Gladijui. Istorija apie arogantišką, nuobodžiaujantį 19 amžiaus Rusijos ciniką Eugenijų Oneginą atstumusi geraširdę Tatjaną. Aktorius scenoje pasakoja su dukterimi Tatjaną vaidinančią aktorę Evgeniją Gladijį. First thing I was reacting a little bit why Evgeny Onegin, why everybody, while everybody is trying to do it and there are some nice performances around Evgeny Onegin. So I understood there must be something in it. And while reading it, I saw that there is so many things hidden and which can be interpreted in so many different ways. Aš norėjau turbūt pradengtas, nuvalytą grimą to istorinį ir kartu teminį nuvalytą grimą ir parodyti, kad po to grimu labai daug metastazių visokių yra.
visom prasmėm, į įvairius lygius, į įvairias temas. This is like coming back into my past life, dealing with my memories, which are also nourished by things that are happening these days in my native country, Ukraine. Spektaklyje, kurio scenografiją sukūrė Artūras Šimonis, o kostiumus Daiva Samajauskaitė, vaidina bene pusšimtis artistų. Aktorių sudėtis, kurią žiūrovai turėjo galimybę pamatyti premjeroje šį penktadienį, keisis. Onegino vaidmenį atliks auksiniu scenos kryžiumi šiemet įvertintas Valentinas Novopolskis. Tatjanos vaidmenį – Aleksandra Metalnikova, Edita Gončarova. Aleksandro Puškino istorija režisierius vadina amžinai aktualia. Naudojimasis laisvėmis atveda iki aklavietės. Tik vadovavimasis moralinėmis kategorijomis, kaip lakmuso popierėlis spektaklyje veikianti Tatjana, padeda išlikti žmogumi prieš save ir kitus. It's the question of looking at your life objectively and trying to understand the meaning of it. And perhaps if a search for one single word for this, I would say we all need a substantial fundamental confession. Premjera Lietuvos Rusų dramos teatre šį penktadienį ir gruodžio 29-ąją. Jei šiemet jau nebespėsite, kitąmet sausio 9 ir 18 dienomis. Deja, trumpam atsisveikinu, nes reklama, bet po jos pabūkite kartu, nes dar matysite. Kai sergamumas peršalimo lygomis auga, siūloma pasiskiepyti. Jei sergate mada, tikriausiai lankėtės ar bent jau domėjotės injekciją vykusią dar šį antradienį. Konkursiai 16 jaunų ir naujų mados vardų išrinkti 4. Pavasarį turėsintis galimybę kolekcijas parodyti ant mados infekcijos podimo. Rubrikoje jaunas menininkas dviejų jaunų dizainerių duetas. Jei paklaustumėte prieš 5 minutės, ką nors laimėjusių žmonių, kas jiems yra laimė, greičiausiai išgirstumėte labai panašų atsakymą į šį. Matot mūsų šypseną? Tai yra laimė. Priešais jūs vienos iš 4 jaunųjų dizainerio konkurso injekcija laimėtojos. Tai kūrėjų Anos Romanovos ir Dovilės Cibulskaitės duetas. Todėl jei patikslintumėme prieš tai užduotą klausimą, kas yra jauno dizainerio laimė, atsakymas būtų visai kitoks. Ne dėl laimėjimo darom, bet pats procesas. Būtent pamatyti vis, kaip padarai visą darbą, aprengi modelius ir matai visumą ir tu stovi, jo, va čia tai gerai. Tai yra laimė. Antradienio vakarą Nacionalinėje dailės galerijoje žiūrovai plojo, įdėmiai stebėjo, komisija vertino ir iš 16 finalininkų išrinko 4. Tatjanos Grakovos iš Rusijos, Akvilės Jančiauskaitės, Ugnės Martinaitytės ir bendra Anos ir Dovilės kolekcijas, kurios iškovojo teisę kartu su žymiais Lietuvos ir užsienio dizaineriais pristatyti savo kolekciją ant mados infekcijos podimo 2014 pavasarį. Mados injekcija turėjo klausimą užduoti šiais metais, ar mada lygų religija. O mes pasirinkom sutapatinom madą su sportu, sportas irgi yra mada, sportinis stilius, kadangi tai kas labai tokoja žmogų ir mūsų darbo, stilistika to va, darbo, ką darom ir tiesiog tai yra pirmoji mūsų kolekcija kartu ir mes labai dažnai ir daug kalbėdavom apie tai, ką dabar čia padarėm galų gale. Balta sportiškų kirpimų ir religinių detalių pilna Dovilės Cibulskaitės ir Anos Romanovos kolekcija pavadinta Pure. Išvertus šį pavadinimą iš anglų kalbos, tai reikštų tai, kas yra gryna, skaistu ar tyra. Visa tai, kas vienyje ne tik religijas, madą ar sportą. Nuo kažko panašaus prasideda ir pati profesija. Aš taip negalvojau niekada, kuo būsiu. Kažkada pakalbėjom su mama ir aš pradėjau mokytis. Tikrai taip. Ačiū, mama.
ir nebuvo taip, kad atsiversti, kur stoti ar kažkas tokio. Tai labai viskas taip natūraliai, savo vaga. Čia daugiau savijauta, aš manau, netgi pripažinimas kažkoks, arba čia nepakankamai sukurti kažkokią kolekciją, jis bus pripažintas, bet jeigu tu vidu nesijauti dizaineriu, tai čia... Tai ir nesi. Abi merginos mokėsi Vilniaus dizaino kolegijoje. Ana baigė mados dizaino, o Dovilė aprangos dizaino studijas. Abi šiuo metu dirba dizainerėmis studijoje LT, įkurtoje Jolantos Rimkutės ir Javos Ševekovaitės. Dovilė taip pat kuria kostiumus ir spektakliams, o pastaruoju metu aktyviai draugė su Ana kuria kolekciją. Manau, viena labiau gali tą, kita gali tą, ir tai yra dueto geroji pusė, kada tu gali papildai vienas kitą ir ginčiasi tuo pačiu. Ne, aš to nenoriu, o tu nori, nu gerai, o gal, ir tau besitariant, bet dirbant kartu, tu atrandi daug naujų dalykų. Aš nuoširdžiai sakau, kad tik aš tikrai atradau. Aš irgi. Kol podiumų žingsnavo 80 modelių, pasipuošę svečiai išnekučiavosi ir aptarinėjo kolekcijas, kol visi prožektoriai švietė į drabužių siūles, o laukė snigo. Jaunieji dizaineriai pasirodydavo tik kelioms sekundėms, kukliai nusilenkdavo ir dingdavo. Vieni iki kito pavasario, kiti iki kitos injekcijos, treti iki kol jų drabužius atsiras jūsų spintoje. Vidurnaktis, tamsu, tylus laukai. Einate girgždančių sniegu, žiūrite į dangų, matote begalybę žvaigždžių. Grįžtate į šiltus namus, imate ryšulėlį šiaudų ir kuriate kosmosą. Paklausite, ar ilgai užtrunka surišti štai tokį sodą? Jums atsakys ilgai. Iš pradžių reikia pasėti rugius. Paskui juos nupjauti tada, kada laikas ne kaip per anksti, ne kaip per vėlų. Išdžiovinti, nukarpyti varpas, išmesti narelius, nuimti lapą. Susikarpyti reikiamų ilgių. Ir jau tik tada prasideda tas jau mūsų ryšimas ir tas pats jau smagumas. O tas paruošiamasis darbas be galo ilgas. Seniau per šventes virš stalo žemyn viršūnę kabindavo eglutę arba kadagį. Vėliau jos pakeitė sodai. Iki sausio 26-osios Lietuvos nacionalinėme muziejuje sodų paroda pavadinimu Sesės sodų sadina. Džiaugiamės, kad tas sodų ryšimas kaip ir atgimė visoje Lietuvoje, ir tai, ką mes čia matome, tai yra maždaug apie pusšimčio meistrų darbai iš visos Lietuvos surinkti ir suvežti čia į vieną vietą, kaip sakoma, pirmą kartą tikrai. Sodas ne visur vadinamas sodu. Priklausydavo nuo funkcijos. Jis vadintas ir liktoriumi, nes pritaisius kelias žvakutes atliko šviestuvo funkciją. Taip pat sietynas ar voras, nes primindavo vorą. Kartais vadintas netgi dangumi ar rojumi. Viskas labai prasmingai daroma ir nebuvo vien tik tai daiktas atskiras, bet jis daugiausia turi ir apeiginę prasmę. Pavyzdžiui, sodas. Sodas, tai jis buvo kabinamas ir tam, kadangi prieš didžiąsią šventę sugrįždavo į namus vėlės, taip mirusiųjų. Ir kur tos vėlės turėjo apsigyventi. Šiandien apie rišamus sodus kalbame kaip apie visato simbolį. Čia susigerta žemė ir dangus. Čia tarytum atkartojamas kosmosas. Manoma, kad tokią erdvinę struktūrą pinti žmogų įkvėpdavo, žinoma, medis ir žvaigždėtas dangus. Senovės lietuviai ir visi kiti, ne tik lietuviai, rišo sodus. Visi, kurie sodus rišo, jie analogų tokių žemėje nerado. Mesgi nieko panašaus neturime žemiško. Jeigu, sakykisim, audžia, tai kažkokius raštus įima iš gėlių, iš suarto arimo, sakykim, ar dar iš kažko, ką jie mato aplink save, tai sodus tokia erdvinė konstrukcija galėjo padaryti tik įkvėpti dangaus šviesulių. Atkreipkite dėmesį. Sodas, nors ir po truputį, bet vis tiek sukasi. Yra prietarų, kad jeigu sodas nustoja sukesis, gali būti, kad į namus užėjo blogis. Jis turėdavo kaboti virš kiekvieno stalo šeimoj. Kur sėdasi šeima tris kart per dieną, valgo, bendrauja. Jis turi suktis. Jis neša harmoniją, sveikatą, tvarką, pilnatvę. Na, laimę, maisingumą. Paroda Nacionalinėme muziejuje veiks iki sausio 26-osios. Užeikite ir ne tik pažiūrėti ar pamedituoti, bet ir pasitikrinti.
ar tikrai esate geras žmogus. Ką gali žinoti, gal kai jūs užeisite, sodai nustos suktis. Šį kartą kultūringame kultūros tyrime siūlome pasivaikščioti po mintis. O tiksliau po sostinės galeriją vartai ir ten esančią parodą Mindwalk. Ir klausime šį kartą labai rimto klausimo, labai rimtų kolekcionierių. Kodėl kolekcionuojate šiuolaikinį meną? Yra žmonių, kurie kolekcionuoja pašto ženklus, užsienio šalių pinigus ar cukrų iš viso pasaulio kavinių. Yra tokių, kurie net nenutuokia, kad vis dėlto kolekciją jie turi ant savo šalituvo arba palangės. Nors tokių kolekcijų greičiausiai nei muziejai, nei galerijos eksponuoti nesutiks, vis dėlto šitą bendrą su šiuolaikinio meno kolekcininkais galite turėti ir jūs. Jeigu tu nejauti aistros kolekcionavimu, tu mažas kolekcininkas. Ta prasme, taip tu gali surinkti daiktų ir jų turėti, bet kad apibūdint kolekcininką kaip žmogų, tai reikėtų matyti pagrindinių elementų, tai aistros, tai tam rinkimui tų darbų, jų išgyvenimo, jų atrinkimo ir gyvenimo kartu su jais. Sostinėje Vartų galerijoje iki sausio 18 dienos veikia paroda Mindwalk, kurioje eksponuojami kūriniai iš privačių šiuolaikinio meno kolekcijų. Svarbu šia ne tik meno kūriniai ar jų autoriai. Parodos kuratorius vaidmenį perima kiekvienas kolekcininkas. Pavadinimas abstraktus, kad žmogus nieko konkrečiai neįsivaizduotų, bet suvokdamas tai, kad išsiversdamas iš anglų kalbos į lietuvių, Mindwalk kaip minčių kelionė, jis pats galėtų daryti įvairias interpretacijas. Šiuolaikinis menas mano kolekcijoje yra tik dalis susidomėjimo, tiesą sakant, ta dalis, kuriuo labiausiai bijau. Kalbėdama apie kolekcionavimą, tikriausiai dažniausiai kyla žmonėms mintis, kad tai yra tapyba arba grafika arba skulptūra, o dabar mes turime įvairiausių dalykų instaliacijų, kaip ir Žilvino Kempino, Lemnis Keit ir fotografija ir videomenas, įvairios medijos, įvairios idėjos. Dėl ko aš bijau? Dėl to, kad aš nepasitikiu savo jėgomis šiuolaikinėme mene ir aš šiek tiek bijau apsirikti, aš bijau nusipirkti kūrinį, kuris vieną dieną man atrodys puikus, o po 3 dienų ar po 3 mėnesių ateisiu nuspręsiu, kad kelis man nebe tai patinka. Parodai iš savo kolekcijų darbus atrinko kolekcininkai Vilma Dagilienė, Borisas Simulevičius, Rolandas Valiūnas, Audronė ir Marius Vaupšai, Liuben Art Foundation. Tai būtent video darbą pristato latvių kolekcininkai Irina ir Maris Vitals, ir tai yra Stepano Konstantinesku darbas, trolibusas numeris 92. Šis darbas buvo pristatytas 2009 metais Venecijos bienalėje. Ir kolekcininkai nusipirko, po to, kai nusipirko šitą darbą, jie pradėjo kolekcionuoti videomeną. Kartais pasitaiko kūriniais, kur tu neturi jokio abejonių ir matyt, va šitas kūrinys buvo iš tų kūrinių, kur aš jį pamačiau pirmą kartą, ta prasme, tai buvo kažkas tokio, wow, buvo akivaizdu, kad aš jo noriu. Tai nacionalinės kultūros premijos laureato Žilvino Kempino darbas Slow Motion, lėta eiga. Beveik 3 metrų ilgio ant sienos kabinamas plieninis objektas su rengtais laikrodžių mechanizmais atspindi laiko bangavimą. Šalia taip pat Žilvino Kempino Lemnis Keit, Lietuvos publikai dar nematyta instaliacija, kurią pristato Liuben Art Foundation, kuriems priklauso ir šis austrų menininko Ervino Vurmo automobilis. Jo darbai yra apie skulptūrą. Kas yra skulptūra, ar kokia yra jos vertė, ar kiekvienas daiktas gali būti skulptūra, ar jį gali būti tapti performance. Svečiavomės pas Vurmą, pamatėme Vurmo automobilį tą raudoną ir iš tikrųjų pakerėjusi mus. Tai gal pirmas žingsnis į šiuolaikinio meno kolekciją. Borisas Simulevičius parodoje atrinko Gintaro Didžiojo Petro projektą Namai ir Jonathano Monko objektą iš serijos Begalinės tobulumo paieškos. Nebijokite, tobulumo ieško ne tik menininkai, bet ir kolekcininkai. Pagrindinis dalykas emocija turbūt, kitas dalykas vertė kūrinio, išliekamoji vertė ir dailininko vardas. Manau, 3 pagrindiniai kriterijai. Žmogus tampa kolekcininku tada, kada darbai nebetelpa jo gyvenamam būste ant sienų, ar ant grindų, ar ant lubų, kai jam reikia juos dėti kažkur, kuris jų nekabina, kuriam reikia juos įsitraukti iš kažkur tam, kad pažiūrėti. Kai jis nebesivaldo tiek, kad jis peržengia savo sienų ribas, tada jis yra kolekcininkas. Jei ir jūsų eksponatai nebetelpa ant palangės ar ant šalituvo, imkite kolekcionuoti gal ir ne šiuolaikinį meną,
bet taip pat kažką šiuolaikiškesnio. O į privačių šiuolaikinio meno kolekcijų parodą užsukite iki sausio 18-osios. Tad tokia ta kultūra. Dėkui buvusiems kartu. Tai būna ramus likęs vakaras ir kultūringas savaitgalis. O mus visuomet galite pasižiūrėti mūsų portale lrt.lt mediateka. Dabar tariu iki kito penktadienio 23 valandos. Sudėkite.